Sveiki dar kartelį, bičiuliai. Mūsų paieška, bičiuliai. Volvo XC60. Reikia surasti klientui. Vienas iš dažniausiai ieškomų automobilių. Tai va, štai radom gerą variantą. 2015 metai, 2340 kW. Čia va tokį defektėlį turi. Vos ne vos prabraukta. Gražus ratukai. Gera komplektacija, kaip ir sakiau, du litrai 140 kW, 245 tūkstančiai rida, juoda spalvytė, vos keletą dažytų dalių, sutvarkyta kokybiškai, taip kad nematau problemėlės. Einame į vidų. Kilesas. Šviesus saloniukas. Pažiūrėkit, kokios dailumo sėdynės. Kaip kad niekas nebūtų sėdėję. 245 tūkstančiai rida, kaip sakiau. Labai gražiai viskas išlaikyta. Taip, komplektacijai turim šildomas sėdynės, linijų palaikymo sistemą. Atstumo palaikymo sistema tenais. Turim blisą. Užsilenkiantis veidrodėliai. Elektrinės sėdynės. Su atmintim. Distronikas. Stoglangis. Viena problema. Defektėlis. Tai reikia susižiūrėti stoglangio mygtuką. Nes atidaro tik tais tokioj pozicijai. Nenuslenka, kaip sakant, į galą. Nu, bet čia vėlgi nedidelis defektas ir nemanau, kad dėl to nereiktų pirkti tvarkingo automobilio. Taip, gale. Taip pat viskas gražu. Nu, smagu, iš tikrųjų yra. Čia trečias automobilis, kurį tikrinam klientui. Ir prastai sekėsi mums su paieška. Ir dabar va taip apliumpt. Ir randam tokį variantą. Kas liečia variklio skyrių, tai viskas gražu, jokių tepalų nuotekių niekur neradau, jokių skysčių trūkumų nėra. Turbina švari, graži, korpusas tvarkingas, nėra jokio pralaidumo. Ten viskas irgi gražu. Nu, sakau, tikrai, automobilis žmogus turi 4 metus ir matosi, kad automobilis buvo prižiūrimas. Visiškai nesenai pakeisti diskai, tiek gale, tiek ir priekyje, kartu su kaladėlėmis, kas be ko. Suportai gražus, neužrūdyja, nu mėla malonu žiūrėti. Diagnostiką pasidarius, aktyvių klaidų neradau, visas pasyvias klaidas nuėmiau, jos nebegrįžta po pravažiavimo, žodžiu, viskas tvarkoje. Dėžė veikia tvarkingai, variklis traukė. Labai gerai, važiuoja stabiliai, maloniai, niekas nebilda, nebarška. Nu, kaip sakant, tikrai viskas yra savo vietose ir kaip prie 245 tūkstančių ridos, tai tikiesi iš tikrųjų atvažiavęs tikrai kažką rasti. Labai gerai, kad nieko neradau, kas būtų kritinis ir dėl ko nereiktų to automobilio pirkti. Dabar beliko tik tais paskutiniai niuansai, nueiti paderinti kainą mano kliento naudai. Nu ir ką, ir pranešti klientų geras naujienas, kad gali skambytis, rezervuotis automobilį ir drąsiai jį pirkti bei eksploatuoti toliau. Jeigu ir jūs ieškote gerų automobilių arba turite įsirinkę automobilį patikrinti, drąsiai galite kreiptis. Na, o jeigu pažiūrėjai šitą video iki galo, tai neužmiršk pasidalinti, paspausti laiką, palikti komentarą bei pasiekti mano paskyras, jei dar to nesi padaręs. Gražios tau dienos ir iki sekančio karto.